Labas vakaras. Jūsų dėmesį naujienos iš Marijampolės. Pradžioje žinios trumpai. Kaip apsisaugoti nuo karščio ir ką daryti su negalavus. Baigti dalinti meno mokyklos baigimo pažymėjimai. Artėjančiam savivaldos jubiliejui Marijampolės meno mokyklos dovana. Sūduvos taurė populiarumo nepraranda, pagerinti net 4 rekordai. Sinoptikai prognozuoja karštą savaitgalį, o karščiai gali paveikti kiekvieno, ypač rizikos grupės žmonių sveikatą. Medikai pataria, kaip reikėtų saugotis varginančio karščio ir ką daryti pajutus tam tikrus negalavimus. Lietuvos hidrometeorologijos tarnyba informuoja, kad artimiausiomis dienomis laukiama kaitros. Aukščiausia dienos temperatūra gali siekti iki 33 laipsnių karščio. Jas gali paveikti kiekvieno sveikatą, tačiau ypač kaitrai jautrus yra kūdikiai, vyresnio amžiaus žmonės, asmenys turintys antsvorio, dirbantys sunkų fizinį darbą, sergantys endokrininės, inkstų, širdies ir kraujagyslių sistemų ligomis. Didesnė galimybė patirti sveikatos sutrikimų turi žmonės vartojantys alkoholinius ir energinius gėrimus, geriantys daug kavos. Galėtume vieną dalyką pasimokinti iš pietiečių. Jie turi tokį dalyką kaip laiką. Ta prasme, vis tiek saulės aktyvumas didžiausias yra nuo 12 iki 3. Tai yra karščiausias dienos laikas, karščiausias dienos. Taip kad galbūt savo darbus ar aktyvumą ar kažkokius tai malonumus pabandyti atkelti į rytą ir po pietų tą vadinamą galbūt siestą padaryti. Kitas dalykas, ką reiktų daryti, gerkime daug skysčių vis tiek. Kiekvienas, esant karščiui, pradedame daug prakaituoti, tai gerkime daugiau skysčių. Pagrindinis dalykas tai yra vanduo, o jeigu vanduos dar su elektrolitais ir mineralais, tokiais kaip magnis, kalis, kalcis, cinkas ir taip toliau, vis tiek yra labai svarbu, nes šitų elektrolitų praradimas gali turėti labai didelės įtakos tiek kardiovaskulinėje sistemai, tiek visiems kitiem gyvybiškai svarbiem organam. Saulės smūgis vienas iš galimų pavojų per karščius. Kaip atpažinti, jog saulės spinduliai perkaitino organizmą? Vienas iš pirmųjų atpažinimo veiksmių tai gali būti pabuvus ilgėliau saulėje, tai staigus galvos skausmas. Antras stipresnis toksai galbūt tai staigus kraujavimas iš nosies, toksai širdies plakimas, judesių koordinacijos sutrikimas. Trečias tai yra jau ypatingai svarbus ir jį reiktų atkreipti labai greitai ir reaguoti. Tai yra haliucinacijos gali būti sąmonės sutrikimas iki apalpimo. Gali būti pykinimas, vėmimas. Medikas pabrėžia, atsiradus minėtiems požymiams reaguoti nedelsiant, suteikti pirmąją pagalbą ir kviesti greitąją. Iš karto pašaliname tiesioginius saulės spindulius. Pacientą vedame į gerai vėdinamą, galbūt šaltesnę aplinką, kur nėra tiesioginių saulės spindulių. Nuimti galbūt batus, gal žmogus prisirengęs, atsakstyti apykaklę, pasižiūrėti, kaip jisai jaučiasi, duoti atsigerti šaltesnio vandens. Jeigu jam yra sutrikusi sąmonės, galbūt kažkur yra kokių nors lakesnių medžiagų, tokių kaip amoniakas, pauostyti, duoti, kad jisai vėl atgautų sąmonę. Jeigu žmogų pykina, jisai vemia, žiūrėti, kad jisai nepaspringtų, vadinasi aspiracija, kad skrandžio turinys nepatektų į kvėpavimo takus ir mūsų neištiktų šokas mirtis. Tai palenkime pacientą į kairę, į dešinę, jeigu toliau jisai vemia ar kažką. Be abejo, nepalikime šitų visų reikalų, savieigai kvieskime pagalbą. Mes išprakaitavome, mes galbūt netekome elektrolitų, mes turime atvažiuoti vis tiek į priėmimo skyrių ir pasižiūrėti, išsitirti, kad neįvyktų tolimesnių, blogesnių pasiekmių, kaip širdies sustojimas, insultas, arba infarktas, arba nukraujavimas, ar dar kas nors panašiau. Kol kas minėtų negalavimų patyrusių pacientų Marijampolės ligoninė dar nesulaukė. Tačiau anesteziologas ir reanimatologas neatmeta tikimybės, kad jų atsiras artimiausią savaitgalį. Todėl gyventojus ragina saugoti savo sveikatą.
gerkime skysčius, apsirenkime tinkamai, turėkime kepurės, jeigu einame į saulę, įsitepkime kremų, nevartokime, sakykime, žalingų įpročių, tai yra alkoholis, negerkime energetinių gėrimų, nes jie irgi skatina šitos blogus dalykus, kavos negerkime daug, pailsėkime, turėkime tam tikrą normalų režimą ir saugokime vieni kitą. Mokslo metus užbaigė meno mokykla. Baigiamuosius darbus apgynusiems dailės skyriaus moksleiviams įteikti baigimo pažymėjimai. Tai jau paskutiniai meno mokyklos absolventai, kuriems įteikti diplomai baigus muzikos, dailės ir choreografijos skyrius. Iš viso jų šiemet 80. Marijampolės meno mokyklos bendruomenė dailės skyriaus moksleivių baigiamųjų darbų gynimu užbaigė mokslo metus. Nors jie ir buvo nelengvi, tačiau turiningi ir produktyvūs. Šie metai buvo tikrai nelengvi. Daugiau galbūt ne tiek fizinė prasme, kiek emocinė prasme, nes praktiškai didžiąją dalį metų mes dirbome nuotoliniu būdu. Ir išlaikyti tą lygmenį, koks pridėra meno mokyklai, tai buvo iš tiesų nelengvas iššūkis ne tik mokytojams, bet ir mokiniams ir mokinių tėveliams, kad taip garbingai užbaigti mokyklą, atlikti visus darbus, išeiti visas programas, tai tikrai reikėjo labai didelių pastangų. Tačiau pastangos buvo neveltui, nepaisant nieko, aukštų pasiekimų daug, rezultatai džiuginantys. Mokykla išlaikė savo lygmenį ir mes nenuleidome rankų ir kad ir nuotoliniu būdu dirbdami, dalyvavome labai aktyviai ir labai gausiai visuose organizuojamuose respublikiniuose festivaliuose, konkursuose, tarptautiniuose ir mokiniai tikrai buvo apdovanoti ir įvertinti. Daugybė nominacijų, daugybė laureatų diplomų. Tikrai mokinių pažanga matosi, kad įdirbis yra ir kad, turint neblogą įdirbį, kad ir nuotoliniu būdu buvo įmanoma dirbti ir mes išmokome tą padaryti. Gautas žinias ir meninius įgūdžius baigiamuosiuose darbuose pademonstravusiems ir juos apgynusiems dailės skyriaus absolventams buvo įteikti baigimo pažymėjimai. Muzikos ir choreografijos skyrių absolventams pažymėjimai išdalinti jau anksčiau. Iš viso Marijampolės meno mokykla šiemet baigė 80 absolventų. Jų 6 suaugusieji. Na, iš jų 44 muzikos skyriuje, tarp jų 5 suaugusieji. 15 choreografijos absolventų ir šiandien mes išleidžiame 21 dailės skyriaus absolventą, iš jų vieną suaugusėje. Išdalinus diplomus oficialiai mokslo metai baigėsi ir su naujomis viltimis, planais ir siekiais išeinama į vasarą, laukiant naujų susitikimų rugsėjį. Ir išeinam džiausmingai, gerai, emocingai nusiteikę, nes pagaliau mes lyg ir jau pradedame išeiti iš to nelengvo gyvenimo etapo. Tikimės, kad tokių didelių sunkumų mūsų neištiks ateinančiais mokslo metais. Linkime visiems gerai pailsėti mūsų bendruomenės nariams, ypatingai mokytojams, nes iš tiesų jiems buvo nepakeliamas krūvis. Buvo labai sunku dirbti ir juos labai labai išsekino emociškai. Tai mes tikimės, kad sugrįšime į naujuosius mokslo metus visi pailsėję, atsigavę, atsipalaidavę. Ir žinoma, į pilną mokyklą. Vadovai pasidžiaugė, kad prašymai mokytis meno mokykloje gausiai teikiami jau dabar, todėl tikimasi, kad rugsėjį visos programos bus užpildytos. Marijampolėje vyksta pleneras skirtas artėjančiai Magdeburgo teisių suteikimo 230 metų sukakčiai. Marijampolės meno mokyklos mokiniai ir mokytojai savo darbuose įamžina miesto architektūrinę tapatybę. Pusė plenero metu sukurtų darbų bus padovanota Marijampolei. Šiomis dienomis Marijampolės senamiestyje galima išvysti tapančius dailininkus. Tai meno mokyklos organizuojamo plenero dalyviai, įamžinantys žymius miesto pastatus, įsimintiniausias viešasis erdves. Pleneras skirtas Magdeburgo teisų suteikimo Marijampolei 230 metų jubiliejui.
Tikslas yra įamžinti Marijampolės architektūrinę tapatybę, urbanistinę tapatybę. Todėl daug plenerų dalyviai piešia daug architektūrinių elementų, visų tų peizažo kampelių. Gal neįmanoma visko išpiešti, bet tai, kas charakteringiausia, stengiamės pavaizduoti. Tai aišku, mūsų iškiliausi tie architektūriniai pastatai, tai yra ir bažnyčios, ir gatvelės, ir užtvanka, ir stotis geležinkelio. Tai turbūt, kuo Marijampolės visas architektūrinis paveldas, kuo galime didžiuotis. Plenere Marijampolės paveldo objektų savo darbuose įkūnyje 17 dailininkų. Štai Justas Bačinskas tapo Rygiškių Jono gimnazija. Čia viena iš seniausių gimnazijų Lietuvos, įdomus labai pastatas. Kokia jie pieši? Nu, tai tapybiškai, kad būtų potėpiai, gerai išskirtų architektūrą, labai augalie, peizažas, matosi puikiai. Sudėtinga tokį objektą įkūnyti darbe? Nu, tai reikia pasistengti, bet nu, šiaip tai šitas lengvesnis buvo. Pirmas darbas, kurį tapiau, buvo sunkesnis. O kas pirmajame buvo? Balta bazilika. Pirmas darbas buvo aikštę tapiau, visai neseniai pabaigiau, o dabar tapau namelį. Iš senųjų Marijampolės namų, ar ne? Taip. Labai fainas darbas toks, smagus, nes aš linkus į kitokių pobūdį, aš labiau portretus, tai man čia yra labai didelis iššūkis, bet tuo pačiu ir mokausi ir labai daug duoda patirties, kai gamtoj dirbi, ne namuose ir išeini iš komforto zonos, tai tas gerai. Ir niekada net nebūčiau pagalvojus, kad galima miestus tapyti, visada man žmonės kažkaip, kokie veiksmai, o čia gamta, tai man nauja, bet smagu. Kuratoriais teigimu mokiniams darbas pleneruose labai vertinga patirtis, taip aš svarbu karantininių laikmečių, kai gyvas bendravimas piešimas gamtoje buvo nutrūkęs. Mokiniams tai yra labai didelė patirtis ir jie labai patobulėja, jie mokinasi tapyti čia ir dabar, reiškia atsisėdę priešais objektą, turi spręsti apšvietimo, perspektyvos problemas ir jiems nu, tai yra labai puiki tokia piešimo ir tapimo įgūdžių tobulinimosi dalis. Visi dalyviai nu, jauti didelį atsakomybę ir labai labai stengiasi. Tiesiog ir papildomai dirba ir įdeda visas savo jėgas ir žodžiu ir nebijo ir ant to saulės pasėdėti ir nueiti kartais didesnį atstumą. Taip, kad visi jaučia tą įsipareigojimą, tą atsakomybę ir labai stengiasi. Plenero dalyviai sukurs po du meno kūrinius, po vieną padovanos savo miestui. Kitą savaitę plenero darbai bus eksponuojami parodoje Seminarijos parke. Tarptautinėse Sūduvos taurės lengvosios atletikos varžybose šiemet dalyvavo daugiau nei 300 sportininkų, tarp jų kelios dešimtys marijampoliečių. Pastarieji iškovojo 12 medalių, vienas marijampolietis tapo rekordininku. Birželio 15-16 dienomis Marijampolės sporto centro stadione jau 17 kartą vyko tarptautinės Sūduvos taurės lengvosios atletikos varžybos, vis dar neprarandančios populiarumo. Įvairiose rungtyse šiemet varžėsi pusketvirto šimto sportininkų iš įvairių Lietuvos miestų, taip pat ir iš Latvijos. Šitos varžybos įtrauktos vienintelės vasaros varžybos Lietuvoje, kurios ir įtrauktos į Europos kalendorių. Tai čia federacijos dėka, sakykime, lengvos atletikos federacijos dėka, plus geras varžybų organizavimas, neblogas stadionas, laiku parinktos varžybos, kada reikia. Mes visą laiką šias varžybas rengiam prieš nacionalinį čempionatą, 10 dienų likus maždaug. Tai toks gaunasi pagrindinis kontrolinis startas ruošiantis Lietuvos čempionatui, tai daug kam reikia tokių varžybų. Dalyviai rungtyniavo įvairių nuotolių bėgimo distancijose, šuolių į aukštį ir į tolį, trišuolio, ietės ir kūjo metimo ir kitose rungtyse. Ir nepaisant karantino pertraukos, rezultatai buvo demonstruojami geri. Rezultatai tikrai yra beveik pas kiekvieną ūktelėje, todėl kad tie, kurie rimtai žiūrėjo sportą, tai jie ir karantino metu sportavo. Prašiau buvo su tais pradedančiaisiais, kurie liko praktiškai namuose, sėdėti prie stalo arba gulėti lovose. Jie pradėjo sportuoti ir netėsi.
O visi kiti ūktelėje, kurie jau siekia rimtų rezultatų, savo tikslų turi, tai jie dirbo vis ištisai ir karantino metu. Marijampolės vardą varžybose gynė apie 30 sportininkų, kurie varžėsi beveik visose varžybų rungtyse. Mūsų stipriosios rungtys, aišku, yra kūjo metimas viena iš stipriausių. Toliau 400 metrų, 800 metrų bėgimas jaunių grupėse ir jaunimo. O dar gal stipresnių būtų šuolis į tolį, trišuolis, bet čia priklauso nuo formos, kada ko sieki. O pasiekė marijampoliečiai šiuose varžybose puikių rezultatų. Čia buvo pagerinti iš viso net 4 varžybų rekordai – trišuolio, šuolio į aukštį ir kūjo metimo rungtyse. Vienas iš rekordininkų – marijampolietis, kūjo metikas Tomas Vasiliauskas, įrankį numetas 68 metrus. Iš viso marijampoliečiai iškovojo 12 prizinių vietų. Vlado Komisaraičio ir Almyro Kavaliausko auklėtinė Ugnė Kisneriūtė 400 metrų distanciją iškovojo antrąją vietą. Vlado Komisaraičio treniruojamas Airidas Bendaravičius 1500 metrų nuotolyje buvo geriausias, 800 metrų distancijoje laimėjo antrą vietą. Gintauto Janušausko ir Almyro Kavaliausko treniruojama Miglė Pazniokaitė disko metimo rungtyje laimėjo antrą vietą, rutulio stūmimo trečią. Reginos Bindokienės auklėtinis Emilis Bakelis šuolėje į tolį iškovojo antrąją vietą. Daugiausiai medalių laimėjo Arvydo Šedžio treniruojami kūjo metikai. Pirmasis vietas iškovojo Tomas Vasiliauskas ir Mairita Pajedaitė, antrasis Vytenis Giedraitis ir Gedmintė Mykolaitytė, trečiasis Martynas Ragažinskas ir Raminta Lepšytė. Štai tiek informacijos ketvirtadienio žiniose. Dėkuoju, kad žiūrite. Visiems smagaus vakaro.